Sveiki, draugai. Šiandieną ketvirta mūsų pokalbio dalis. Krizės valdymo užduotis. Minsiu, kad aš esu Darius Ratkevičius, pagal išsilavinimą medikas, diplomuotas krizių valdymo specialistas. Viena iš pagrindinių krizės valdymo uždavinių yra įvertinti riziką. Rizika yra įvykio tikimybė, padauginta iš poveikio stiprumo. Kokia rizika, kad Lietuvoje nuo koronaviruso mirs daugybė žmonių? Tai, kad žmonės miršta ir kad gali mirti žmonių, mes žinome. Tai klausimas, koks poveikio stiprumas? Ar poveikio stiprumas bus žymiai didesnis už gripo viruso poveikio stiprumą? Ar toks pats, ar mažesnis, visa tai yra vertinama kaip rizikos valdymo grupėje. Jeigu mes pasižiūrėsime į pavasarinį mūsų lockdowną, kuris buvo Lietuvoje, tai mes galime pamatyti dabar, kad tie matematiniai moduliai pasiūlyti įvairių profesorių, kurie kalbėjo apie didžiulę grėsmę pavasarinio viruso, Lietuvos gyventojams pasirodė buvo labai perdėti ir pavasarį mes baigėme su žymiai mažesniu mirtingumu negu kiekvienais metais. Bet visiškai kita istorija įvyko rudenį, kita istorija lyginant su pavasariu. Ir poveikio stiprumas žmonių mirtingumui jau buvo kitoks, bet ar tas poveikio stiprumas yra ir buvo? Ir yra šiuo metu didesnis negu kad viruso sezono metu. Čia dar yra klausimas, kadangi mums statistikos tokios nepateikė. Kiek žmonių normaliai miršta per gripo epidemijas, tai susidurėm su keliom problemom. Kaip tai pažymėta statistikoje, po kokia liga tai slepiasi ir kaip tai traktuoti. Ir dabartinis mirtingumas, kuris yra mums deklaruojamas, irgi jis yra gana savotiškas, nes kaip visi žinote, su statistikoje susidūrėm su daugybė klaidų, kurios atsiranda operuojant gyvais duomenimis, o ne istoriniais, kaip kad buvo įpratę mūsų statistikos analizuotojai. Taigi, rizika yra įvykio tikimybė padauginta iš poveikio stiprumo. Mes turime suplanuoti, numatyti, kas bus, jeigu bus. Yra trys krizės valdymo etapai. Pasiruošimas, darbas krizės metu ir veiksmai po krizės. Pasiruošimo etapą turėjo praeiti visi Lietuvos miestai, visos savivaldybės. Ir pasiruošimo etapu buvo rašomi planai, planuojama, kas gali būti, jeigu bus, vardinamas rizikos. Ir noriu jums pasakyti, kad visose savivaldybėse pirma didžiausia rizika Lietuvos žmonėms buvo numatyta, kas nustepsite, epidemija. Antra rizika daug kas įvardino kaip didžiulį gaisrą, jeigu toks yra. Ir trečia rizika, tai yra galima grėsmė Baltarusijos atominės avarijos atveju. Planai buvo padaryti, kiek aš mačiau Vilniaus planus, tai 2016 metų. Bet iškyla klausimas, o kas dabar turi būti daroma krizės metu? Netgi planuose buvo numatyta, kad įvykus krizei planas turi būti koreguojamas, jis turi būti vystomas toliau, nes numatyti, kas gali būti ir susidurti su tikrove, kuri yra dabar, yra dvi skirtingos istorijos. Ir trečioji plano dalis yra veiksmai po krizės. Taigi, apie pasiruošimą. Pasiruošimas buvo, bet buvo pasiruošimas popieriuje. Dalyvavau Lietuvos miesto savivaldybių asociacijos suvažiavime mūsėdėje. Tai buvo vasara, pasibaigus pirmajam karantinui. Ir gerbiamas kancleris padėkojo merams už gerą susitvarkymą krizės metu ir jis pasakė labai įdomų argumentą. Su tuo, ko mes susidūrėme, mes nebuvom pasiruošę. Pas mus buvo parašyti planai, bet tie planai buvo nurašyti
vienų nuo kitų. Aš galėčiau sakyti, kad turbūt dirbo kelios konsultantų grupės, kurios tos planus perrašinėjo ir uždirbo neblogus pinigus. Ir jis pasakė, kad dabar, kanclerio žodžiai, kad mes esame, jau dabar žinom, su ko susidūrė ir būsim geriau pasiruošę rudenį. Kalba buvo pasakyta, kalba gera, kalba logiška, paaiškinanti, bet ar rudenį buvo pasiruošta? Pasirodo, niekas prie tų planų negrįžo. Niekas jų nekoregavo ir niekas jų netvarkė. Tie planai, kaip buvo paruošti 2016 metais, ir netgi po pavasario liko tokie patys. Dabar pakalbėkime toliau. Planas yra planu, bet ką daryti krizės metu, kada jinai jau įvyko? Kaip sakoma, kaip rodo mano nuotraukoje, kurią aš kažkur nufotografavau, prieš tai, kai aš mirsiu, norėčiau kažką tai vis tik tai padaryti. Tai prieš tai, kai mus virusas nužudys, būtų gerai kažką tai daryti ir veikti. Taigi, krizės valdymo grupės užduotis. Pirmoji užduotis – sukurti blogiausius scenarius laike. Scenarius – tai eilė galimų blogiausių pasiekmių skirtingose veiklos funkcijose. Antroji užduotis – ieškoti ir priimti racionalius sprendimus, o kaip nuo to apsisaugoti. Ir trečioji užduotis – paruošti galimų veiksmų planus ir atsakyti klausimą, kas už ką atsako ir kokio vaidmens imasi. Noriu pabrėžti jau šitoje vietoje, kad krizių valdymas tai nėra laukimas ir sustingimas. Krizių valdymas tai reiškia pastovi aktyvumą. Mes turime nuspręsti, kur mes veikiame ir ką darome, kad sumažintume rizikos grėsmę. Dabartinė situacija, kada 3 mėnesius dauguma verslų lyg šiol uždaryti, o kiti ir daugiau negu 3 mėnesius, rodo, kad veiksmų mes nesimam kaip šalis, mes sustingom kaip varlės lietai verdančiam vandenį ir laukiam, ar mūsų išvirs, ar vis tik tą temperatūrą nukris. Taigi, noriu dar kartą pabrėžti, krizių valdymas tai yra veiksmai, aktyvus veiksmai tai nėra sustingimas, tai nėra viduramžių. Karantinas, kada visi laukia, kas išmirs, virusas nustos gyvuoti, nes mes viens kito nelankome ir tada vėl bus galima gyventi. Ne, tai yra viduramžių metodika. Mes gyvenam 21 amžiui, ne viduramžiais. Taigi, blogiausiai scenarijai turi būti parašyti šiuose srityse. Viruso grėsmės scenarius, tada finansinis ekonominis scenarius, resursų scenarius ir žmonių elgesio scenarius. Tai yra 4 pagrindiniai scenarijai, kurie turi būti parašyti ir būtų gerai juos pristatyti, kad specialistai galėtų įvertinti ir pridėti dar nuo savęs kažkokių tai pastabų, kad juos mes galėtume tobulinti ir pastoviai analizuoti. Ką mes žinome apie viruso elgesį? Kad virusinės pandemijos visada juda bangom. Susirgimo pikai skirtingose šalyse, netgi skirtingose miestuose, tose pačioje šalyje bus skirtingi laike. Antra, virusas sugrįš į didesnį visuomenės dalis, neįgis imuniteto. Trečia, virusas keičiasi, mutuoja laikui bėgant, todėl vakcina gali būti tik laikinas sprendimas. Tą mums įrodo gripo virusas, į kurį pagal elgesį ir yra panašus koronavirusas. Mes jau dabar žinome, kad jis jau mutavo, yra keletą mutacijų ir tom mutacijom greičiausiai pabaigos nebus. Taigi, mano išvada, kad izoliacijos kelias yra nepakankamas, kad nugalėt koronavirusą. Nes mes greičiausiai susidūrėm su istorija, kuri neturės pabaigos. Reiškia, mes turime išmokti gyventi su to virusu ir veikti pirmoji eiliai, nelaukti, kol jis bangom siautės. Dabar kodėl? Grįšiu dar prie mano antrosios paskaitos, kada mes kalbėjom, kas yra sisteminis sprendimas. Mes privalom apriboti grėsmę. Taigi, norint valdyti procesą, būtina nustatyti jo pradžią ir pabaigą, dar kitaip tariant, in ir out. Dabar jau pradėjo Lietuva vienai per kitaip testuoti atvykstančius, būtų gerai testuoti ir išvykstančius. Iš trečios pusės būtų gerai visom šalim dalintis tą informaciją, nes gali būti taip, kad vienoje šalyje žmogus testavosi prieš 2 dienas, atrodo, viruso nėra, jis atvyko į kitą šalį, po, sakykime, kad yra po 2 dienų ar po 1 dienos,
ir testas rodo, kad virusas yra. Tai vienas dalykas, tai gali būti susiję su testu validumu, o iš kitos pusės gali būti susiję su viruso pasireiškimu žmogaus organizme. Taigi dvigubas testavimas, jisai neturi nieko blogo, yra netgi gerai, bet turėtų būti dar viena sąlyga, tas testavimas turėtų būti nemokamas. Kai mes tik tai mokome, mes apribojame galimybę judėti, mes apribojame veiksmus vietoj to, kad juos kontroliuotume. Taigi, dėl to būtina sukurti analitinę sistemą. Ir būtų gerai, kad analitinė sistema lietų ne tik Lietuvą ar atskirus jos regionus, bet analitinė sistema būtų susijusi visoje Europoje su visais įvykimais, išvykimais ir kad dalintumės tais duomenimis apie judantį žmogų, kuris juda per šalį. Judančių žmonių nėra tiek daug iš tikrųjų, bet jie yra labai svarbus viruso pernešimo faktorius vienos ar kitos mutacijos. Susirgimo, bangos pradžios, kažkurioje tai vietoje, kur jinai jau nurimus ir panašiai. Nes mes nesam tikri, kad nauja viruso mutacija nepalies tų žmonių, kurie jau liktai persirgo. Mes žinom, kad yra atveju, kad žmonės sirgo du, o kartais net tris kartus. Dabar vakcinuoti žmonės mes irgi žinome, kad nieks negarantuoja, kad jeigu jie vakcinuoti, tai jie nebesirgs. Reiškia, jie gali dar kartą susirgti sunkiau, lengviau, čia jau klausimas. Taigi, būtų gerai iš tikrųjų pastoviai stebėti judančius žmonės, judančius, kodėl? Už tai, kad būtent judantys žmonės ir nešioja virusą iš vienos šalies į kitą. Taigi, paminėsiu, kad tai vadinama Pareto principu, yra mažuma, kuriai įtakoja daugumą. Taigi, šis kelias reikalautų žymiai mažiau resursų, tiek testuojant, tiek kontroliuojant, nes mes fokusuojamės į pačią aktyviausią, pačią rizikingiausią žmonių dalį, kurie ir gali pernešti virusus iš vienos vietos į kitą. Antras scenarius turi būti finansinis ekonominis scenarius. Jis privalo būti parašyta, nes karą laimi tas, kas turi didesnius ir pažangesnius resursus ir sprendimus. Jei ekonomika nebus išsaugota, nepavyks nugalėti jau antosios viruso bangos, parašiau antosios, tai bus trečia, nesvarbu kaip jie vardins, trečia, ketvirta, penkta, šešta, septinta, ir jinai gali būti visiškai nedidelė, bet šalis gali būti pilnai išsiemo savo resursus. O jeigu šalis išsiems savo resursus, ar jinai galės toliau kovoti su virusu, vargu bau, nes iš kur gauti pinigus testavimui, vakcinoms, gydimui ir panašiai. Šalis netgi karo metu jinai turi dirbti tam, kad generuotų resursus frontui. Pažiūrėkime neseniai vykusi Azerbaidžano ir Armėnijos konfliktą. Azerbaidžanas nugalėjo. Kodėl? Už tai, kad pas jį buvo didesni ir, svarbiausia, pažangesni resursai. Armėnai nieko nesugebėjo padaryti su senaja taktika. Taigi, čia tik pavyzdys. Kaip laimi technologijos. Čia tik pavyzdys, kad laimi stipresnės ekonomikos, o silpnesnės pralaimi. Taigi, sisteminis sprendimas turi būti toksai, kad finansiniai resursai turi būti skiriami fokusuotai problemos sprendimui, nes tai kainuoja mažiau. Pažadėjau pavyzdį, jeigu mes testuojam ne visus, o testuojam judančius, jau mums žymiai mažiau pinigų reikia, nes mes testuojam fokusuotai, žinodami, ką testuojame. Jeigu testuojam visus, tai mes tik tai analizuojam tam tikrą skaičių šitų testų. Jų reikia daug, tada išvados yra, ar tų testų pakanka ar nepakanka, jau ginčytinos, tada ką tai rodo, daug susirgimo ar mažai susirgimų, bet tai nerodo, kaip plinta virusas ir kaip jisai juda. Taigi turi būti pateikta keli išlaidų netekčių ekonomikos susitraukimo lyginamieji scenarijai. Kas jeigu? Kol kas mes tik tai girdėjome scenarijų, kada bus karantino atlaisvinimas. O kur ekonomikos susitraukimo scenarius? Kas jeigu? Dar kartą pakartosiu. 3 mėnesius nedirbant smulkiajam verslui, 3 mėnesius nedirbant stambiai gamyklai, ta gamykla turi labai mažai šansų išlikti. Visas gėris arba gerumas Lietuvoje tame, kad stambiosios gamyklos tęsia darbą ir dirba. Bet kas bus su smulkiuoju verslu, kuris kiekvieną mėnesį patiria išlaidas, bet jis negali gauti pajamų. 3 mėnesiai – tai jau 1/4 metų. Susimastykime. O jeigu mes pažiūrėsime į sportą ar sporto industriją ar kūrybinę industriją,
mes pamatysim, kad ten nedirba žmonės, arba netgi restoranus, ten nedirba jau labai seniai. Kas gali išsilaikyti? Kas gali pradėti? Galima pažiūrėti tai taip, kad, nu, šią vietą ilgai nebūna, atsiras, kas norės daryti. Bet kiek mes pagimdysime bedarbių? Pagal dabartinę statistiką, Lietuva pradeda jau pirmauti bedarbystės skaičiuje Europoje. Bet tai mums nesignalas. Taigi, trečias. Grėsmė ir taikinys privalo būti izoliuoti. Jie negali būti išmazoti per visą esamą teritoriją. Aš noriu pasakyti. Man susidarė įspūdis, kad dabar taikinys yra išmazotas po visą Lietuvos teritoriją. Jis nefokusuotas, jis negaudomas, jis neanalizuojamas. Turi būti kelios aiškiai apibrėžtos fokusuotos zonos, jeigu mes fokusuojamės. Užteršio ir ypatingai švarios. Ir jos abi turi būti ypatingai saugomas. Turi būti keli patekimo į saugomą zoną vartai. Taip. A vartai. Apsaugos nuo viruso mutacijos patekimo zona, tai reiškia patekimo į Lietuvą vartai. Kaip aš minėjau, keli testavimai išvykstant žmogui ir atvykstant į šalį, iš karto nemokamai, neleidžiant jam, neperkeliant testavimo, kad jis padarys nuvykęs į kažkurį tai tašką, o testavimas daromas ant sienos ir tada jisai gali važiuoti į nurodytą jo tašką ir mes žinom, kuris nuvažiavo. Tai yra apsauga arba patekimo vartai į Lietuvą. Ir mes jau žinome, kad mes jau anglišką virusą prasileidome, jau jis praėjo. Dabar klausimas, kada ateis afrikietiška viruso versija arba dar kažkokia tai. Tada yra koncentruoto viruso zonos, tokios kaip ligoninės. Ir ta, kad dabar kalba apie Estiją, kad tenai viruso bumas ir visa ligoninė virsta COVID ligoninė, tai iš tiesų teisingai, nes turėti bendroji ligoniniai mažą zoną virusinę, kitas nevirusinės, tai yra tik tas, kad mes turime to rezultatą. Daug virusų užsikrečia ligoninėse. Atėję gauti paslaugos, operacijos ir tuo pačiu gauna virusą. Kodėl? Už tai, kad nėra švarių zonų arba švarios zonos multifunkciniai ligoniniai išlaikyti yra labai sudėtinga. Geriau turėti visą virusinę ligoninę negu dalį. Taigi, C. Dar turi būti saugomo švaros zonos, tokios kaip senelių namai, arba mes turime kartu galvoti, ką daryti su žmonėmis, kurie vartoja imunitetą slopinančius vaistus. Kaip juos apsaugoti, kokios švaros zonas jiems sukurti, kad jiems neperduoti to viruso. Vyrauja dažnai klaidingi įsitikinimai. Ta, ką aš čia surašiau, tai yra tipinės klaidos nurodytos pačiose įvairiausiose krizių valdymo vadovėliuose. Taigi pirma, pakanka tik vykdyti tai, ką norės aukščiau stovintis. Europos komisija, panašiai, Lietuvoje sprendžia, tai Vilnius, visa atsakomybė teks jiems. Kodėl tai yra klaida? Todėl, kad jų sprendimai visada vėluoja laike. Krizių valdymo grupė privalos priimti sprendimus pagal esančią situaciją. Čia ir dabar, kiekvieną dieną, ne kartai dvi savaitės, ne kartai savaitė, jinai dirba kasdien, kol yra krizė. Antras, klaidingas įsitikinimas dėl dydžio. Mes maža šalis, rajonas, miestas, todėl nieko negalim padaryti. Netiesa, kiekvienas gali padaryti ypatingai daug, jeigu žinos, kur fokusuotis. Klaidingas įsitikinimas dėl apsaugumo. Kažkas kitas ateis ir apsaugos mus bei apmokės praradimus. Europos Sąjunga mus apsaugos, duos vakcinų arba neduos, duos pinigų ir mums nereikia rūpintis. Klaidingas įsitikinimas dėl išlaidų. Krizės valdymas nėra būtinas, nes jis daug kainuoja. Atvirkščiai, labai daug kainuoja neturėti krizės valdymo grupės. Už tai, kad tada pinigai yra ištaškomi nefokusuotai ir nežinant, kokį efektą tai duos. Klaidingas įsitikinimas dėl žmonių. Žmonės reikia gazinti bei laikyti nežinioj. Čia yra pagrindinė klaida. Žmonių niekada negalima gazinti. Žmonės visada reikia raminti, šviesti, pasakoti ir kreipti tą kryptim, kur reikia eiti. Gazdinimai sukelia priešingą reakciją. Vieni išsigasta, kiti pradeda tam priešintis. Ir ką mes gauname? Mes suskaldome. Suskaldome visuomenę tuo metu, kad turi būti vieninga. Šešta, klaidingas įtikinimas, kad dėl pagalbos prašymo. Jokių būdų negalima parodyti, kad vadovybė kažko nežino. Netiesa, mes turėtume naudoti sokratišką principą. Aš žinau, kad nieko nežinau, nes ši krizė yra pirmą kartą Lietuvoje. Niekas dar nežino jo sprendimo. Už tai burkimės, galvokimės kartu. Tai yra tas pasakymas.
Teisingas pats sakymas. Kalbėti, kad aš viską žinau, arba rodyti, kad aš viską žinau, reiškia priimti nelogiškus sprendimus, kurie po vienos dienos, po savaitės jie išlis ir žmonės ką matys? Žmonės matys neteisingai nelogiškumus, neteisingai priimtus sprendimus. Ir ką tai kels bendruomenė? Jis tik tai mažins pasitikėjimą valdžia, mažins pasitikėjimą sprendimais. Priminsiu, yra nustatyta, kad žmonių pasitikėjimas mokslu ir mokslininkai per šitą krizę Europoje krito 50%. Kodėl? Todėl, kad politikai deklaravo nelogiškus sprendimus kaip mokslininkų patarimus. Čia yra ta problema. Negalima taip elgtis. Taigi, dar vienas labai svarbus scenarius yra resursų scenarius. Resursai visada jie yra riboti, bet jei valdomi necentralizuotai, jų mes visada panaudojam daugiau, negu reikia. Taigi, pasižiūrėkite ir pagalvokite. Didžiausios bėdos viduramžiškos civilizacijos filosofija yra šios. Kiekviena ES šalis, net kiekvienas miestas ir kiekviena miesto ligoninė stengiasi apsaugoti nuo viruso tik save. Jeigu kiekvienas bando apsaugoti tik save, tie resursai, kurie saugomi, jie nedirba, jie prastovi. O dabar palyginkim scenarių, finansinį scenarių. Pastatyti modulinę ligoninę COVID ligoninėms. Vietoj to, kad turėti atskirus COVID skyrius atskirose ligoninėse. Kaip galvojate, kas būtų pigiau palyginus išlaidas ir efektyvumą? Visada reikia nepamiršti efektyvumo. Ką tai duoda? Ar dabartinis scenarius apsaugo sveikus žmonės nuo užsikrėtimo ligoninėse? Ne. Daugeliu atveju medikų resursai pilnai neišnaudojami ar net prastoji be veiklos, nes jie nedirba su COVID ligoninėje. Viruso gydymas yra simptominis, daugiau miršta nuo ligų buketo ar kitų ligų, nei negaunamas savo laikas pagalbos. Čia yra bėda. Dar vienas problema. Niekas nesimoko pamokų. Nėra tarptautinių kovos su virusu komandų. Ar kas nors girdėjote apie tarptautinę grupę, kur būtų įtraukti švedų specialistai, nes jie laikosi kito požiūrį. Lietuvos specialistai, Danijos, Olandijos specialistai. Kad jie kartu aptarinėtų tos scenarius, kurios vyksta. Tai nevyksta. Kodėl? Už tai, kad tai yra daugiau politinė kova, o ne mokslininkų kova su virusu. Taigi, Lietuvos ekonomika patiria stiprų smūgį, nors dabartinė tendencija dar to nerodo. Rodo nedidelį BVP mažėjimą, bet supraskime, kad jeigu statistikoje COVID statistikoje buvo tokia daugybė klaidų, ar mes galime tikėti, kad mūsų ekonomika atspindinčioje statistikoje nėra tų klaidų. Ir klaidos yra dviejų rūšių. Vienos klaidos pačiose duomenyse, kurie suvesti, o didžiausios klaidos tai yra išvados, kurios daroma iš statistinių duomenų. Priminsiu, kad kol kas daryti išvadas iš statistikos moka labai nedaugelis. Netgi mes paklaustume ekspertų tarybos, kiek iš medikų supranta statistinius skaičius ir gali daryti išvadą. Jums pasakysiu, turbūt bus mažuma. Kodėl? Štai, kad tai atskiras mokslas, tam reikalinga atskira patirtis. Ir vienas dalykas – analizuoti statistinius praeities duomenis, bendruosius duomenis, o kitas – analizuoti gyvus duomenis čia ir dabar. Taigi, smulkus verslas patiria mirtiną smūgį ir ko mes neturim to scenarijos, kokio lygio bedarbystė ir kiek valstybei kainuos išlaikymas sunaikinto verslo. Kiek kainuos išlaikymas. Taigi, resursų scenarius. Resursai privalo būti valdomi centralizuotai, o ne kiekvienas miestas, miestelis ar ligoninė atskirai. Pavyzdžiui, kiekvienas medikas yra visos šalies resursas, o ne atskiros ligoninės. Civilinė sauga turi būti įdarbinta 100%. Kitaip jie netlieka savo pagrindinės funkcijos ir neišmoksta pamokų ateičiui. Dabar mes apie civilinę saugą nieko negirdėme. Lygtai jinai neegzistuotų, nors kiekvienam miestelį, kiekvienam kaime yra civilinės saugos specialistas, įdarbintas ir gaunantis atlyginimas. Koks jų vaidmuo šitoj krizėje? Ir
Žmonių elgesio scenarius. Ketvirtas scenarius, ypatingai svarbus žmonių elgesio scenarius. Vienas iš krizės valdymo ypatumų yra suteikti žmonėms kryptingą veiklą, nukreipti juos, prašyti pagalbos ir būtinai kasdien dalintis informaciją, kas padaryta, kas daroma ir kuriai pagalbos. Savanoriai yra vienas iš ypatingų resursų, jų panaudojimas irgi turi būti centralizuotas ir kuo platesnis, nes veikla, kryptinga veikla ypatingai stipriai mažina nerimą. Žmonės jausdami chroninį nerimą gali tapti visą greunančią minę. Tai yra viena iš didžiųjų rizikų. Žmonės nusivylę, taip kaip minėjom, jeigu 50% europiečių yra nusivylę mokslininkais ir mokslu, vien tik dėl to matydami nelogiškus sprendimus aplinkui save, viduj žmonių kaupiasi nerimas. Vienas iš blogiausių scenarių - nerimo protrūkis, kuris visada baigėsi kuo? Jisai baigėsi neramumais. Ir mes galime aprašyti tokius tris scenarius - pirmo lygio, antro lygio ir trečio. Bet kas svarbiausia, aprašius blogosius scenarius, pačius blogiausius, nelabai gerą, lengvesnį scenarių, pagrindinė krizės valdymo centro užduotis - sukurti sprendimus, kad tie blogieji scenarijai neįvyktų. Taigi, viena iš pagrindinių užduočių - jokių būdų negalima leisti skaldyti visuomenės. Jau dabar jinai yra labai rizikingai suskaldyta. Taigi, tiek šiandieną. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Jeigu jūs turite klausimų, galite man rašyti. Priminsiu labai trumpai. Krizės valdymo centro užduotis - parašyti keliose skirtingose funkcijose pačius rizikingiausius galinčius įvykti scenarius. Ir aprašius tos scenarius, pradėti galvoti veiksmus, ką daryti, kad tai neįvyktų. Tai ir yra planas, kurį reikia pradėti vykdyti nuo dabar. Viso. Linkiu visiems sveikatos ir gražios dienos.